Daugiau nei pusšimtis Baltarusijos informacinių technologijų įmonių domisi galimybę persikelti į Lietuvą. To priežasčių žinoma yra be galo daug. Neramumai Baltarusijoje, nuolat dingstantis interneto ryšys, valdžios trukdymai dirbti. Bet lengvai persikelti dirbti į Lietuvą, nebūdami Europos Sąjungos, nebūdami šiandieno nariais, negali. Mes apie tas pagalbos būdus. Dabar kalbame čia studijoje su Investuok Lietuvoje atstovu Gediminu Koryzna. Labadiena. Labadiena. Nuotoliniu būdu kalbame su asociacijos Infobalt vadovu Mindaugu Ubartu. Sveiki, ponia Ubartai. Sveiki. Ponia Koryzna, žmonėms, kurie nėra susidūrę, nėra specialistai informacinių technologijų sektoriaus. Ar mūsų atveju tai būtų broliška pagalba Baltarusiams, ar vis dėlto tai yra šalis, kurioje informacinių technologijų sektorius yra pakankamai išplėtotas ir tai turėtų pridėtinės vertės ir Lietuvai? Mhm. Labai geras klausimas ir čia turbūt labai svarbus atskaitos taškas, kokia strategija mes vadovavomės dabartinėje situacijoje. Atsakymas iš tiesų yra ir viena, ir kita. Taip, toms kompanijoms reikia pagalbos, nes daugeliu atveju toms kompanijoms kyla išgyvenimo klausimas. Ar modernios IT kompanijos gali veikti be nuolatinių interneto paslaugos tiekimo, tai tikrai ne. Kita vertus, žiūrinti iš Lietuvos perspektyvos, be jokios abejonės, tie specialistai, tai yra aukšto lygio, aukštos kvalifikacijos specialistai, kurių šiomis dienomis Lietuvoje mums trūksta, kurie tikrai praturtintų mūsų vietinę darbo rinką. Na, tai mums viduje tikrai reikia tokių kompanijų, tokio lygio kompanijų, kurios ateitų su stipriom savo kompetencijom į Lietuvą ir tikrai praturtintų vietinę rinką. Na, bet šitoje vietoje, kaip ir sakiau, tai yra tam tikras vertybinis klausimas. Mes Investuok Lietuvoje, būtent vadovavomės tą strategiją, kad mes neskatiname kompanijų arba neviliojame kompanijų proaktyviai, bet mes padedame toms kompanijoms, kurios jau yra svarstymų procese. Ir tos pagalbos reikia, nes procesas perkelimo verslo, galų gale fizinio, turbūt persikelimo tiems asmenims į Lietuvą, neretai tai yra turbūt su šeimomis asmenys, nėra lengvas. Kaip tą procesą palengvinti siūlote? Taip, tai be jokios abejonės kompanijoms tai yra visiškai nauja, visiškai netikėta ir joms yra pakankamai sudėtinga situacija suprasti, susivokti, ką geriausiai joms daryti, kad išlaikyti savo verslo tvarumą. Tai mes siūlome į visą procesą būtent pažiūrėti tų kompanijų akimis. Na, visi migracijos procesai, visi mūsų darbuotojų perkelimo procesai šiuo metu orientuoti į individus, į vieną ekspertinį asmenį, kuris galbūt gali atnešti savo kvalifikacijos, kurių mums šiandienai trūksta. Ir tikrai IT specialistai patenka į tų aukštos kvalifikacijos specialistų sąrašą ir jie galėtų būti relokuojami, bet globaliai pasakius, pagrindinė problema, kur mes negalim pasiūlyti greito ir plačiai rinkai daugelių žmonių pritaikyto pasiūlymo yra tai, kad nepritaikyti sprendimai kompanijų relokacijom. Dabar Baltarusių kompanijos sprendžia, kaip perkelti visą įmonę arba visą padalinį. Tai gali būti 10, 20, kartais net ir 100 ar 200 žmonių. Tai būtent butelio kakleliai mūsų procesuose atsiranda tada, kada mes kalbam apie didelius kiekius žmonių vienu metu. Jūs bandėte patys savo atsakyti, jeigu tai yra vienas aukštos kvalifikacijos specialistas, kurių Lietuva atrodo laukia įskaistomis rankomis, kiek jam laiko ta relokacija užtruktų ir kiek užtruktų štai įmoniai? Mhm. Tai savaitės, mėnesiai, metai? Tai iš tikrųjų jau dabar esam pagal dabartinę tvarką, pagal dabartinės taisyklės esam suradę sprendimų, kaip pasiūlyti ganėtinai greitus sprendimus, kaip ganėtinai greitai tom kompanijom relokuotis. Tai praktiškai per 3 dienas kompanijos atstovai gali gauti vizas Lietuvos ambasadoje Baltarusijoje ir su tomis vizomis jau važiuoti į Lietuvą. Tai yra pakankamai greitas procesas. Ambasada taip pat teigia, kad galėtų bent jau 200 vizų per dieną išduoti. Tai ir kiekis yra visiškai suprantamas ir didelis. Kur bijome, kad gali sustoti procesai, kada jau kompanija pervažiuoja su viza
Ir žmonėms reikia gauti leidimus gyventi, steigti įmonę, atsidaryti banko sąskaitas. Galų gale pasidaryti COVID-19 testą, nes jis atrodo irgi privalomas. Pasidaryti testą, kompanijoje dirba ne tik IT specialistai, bet ir administratoriai, ir vadybininkai, ar jie tikrai visi patenka po tuo sąrašu aukštos kvalifikacijos darbuotojų. Tai yra daug tokių jungtinių dalykų, kurie kompleksija darosi būtent dėl to, kad mes kalbam apie kompanijos relokaciją, o ne pavienio žmogaus. Dabar noriu klausti pono Ubarto. Jūs galite pasakyti, tai broliškas gestas, ar vis dėlto tikrai galėtų būti didelė nauda tai šaliai, kuri prisitrauks tuos informacinių technologijų atstovus į savo šalį? Tai nevadinčiau nei broliškų gestų, nei ten kažkokia nauda. Tai yra vertybinis klausimas. Taip, mes kaip visuomenė Lietuvoje norim gyventi demokratinėje santvarkoje ir gyventi laimingai ir turtingai. Tai visi, kuriem atitinka šitą apibrėžimą, turėtų būti čia laukiami. Tai aš nekalbėčiau vien tik tai apie Baltarusiją. Mes turėtume kalbėti apie aukštos kvalifikacijos specialistų pritraukimą į Lietuvą iš viso pasaulio. Ir tai turėtų nebūti padaryta kažkokia išimtis vienai šaliai, taip dabar yra galimybė pasinaudoti tuo. Bet mes turėtume kalbėti aplamai, kad mes turėtume į Lietuvą pritraukinėti kaip įmanomai daugiau aukštą pridėtinę vertę, aukštos kvalifikacijos, aukštą pridėtinę vertę kūrenčius ir aukštą kvalifikaciją turinčius specialistus ir profesionalus. Ir jūsų manim, ponia Ubartai, tada kokie yra pagrindiniai kliuviniai, kad tos vilionės yra pakankamai galbūt sudėtingos ir apgriozdintos? Žiūrėkit, mano manimu, tai kiekvienas turim daryti savo darbą. Tai šitoj vietoj, kai mes kalbam apie talentų ir aukštos kvalifikacijos specialistų pritraukimą, tai niekas geriau negali pastatyti, ar tas darbuotojas tinka darbdaviui, ar netinka, ar jisai turi tą kvalifikaciją, ar neturi, negu pats darbdavys. Ir niekas kitas negali įvertinti tos kvalifikacijos lygio, kaip darbdavys mokėdamas atitinkamą atlyginimą. Tai jeigu mes turim situaciją, kur darbdavys nori mokėti 2 kartus didesnį atlyginimą, 3 kartus didesnį atlyginimą negu šalies vidurkis, kodėl reikia dar įvelti kažkokius tai tarpinės grandinės, kurie gyvenime nėra nei susidūrę su verslu ir pridėtinės vertės kūrimu, nei kada nors susidurs. Tai šitoj vietoj mano manimu yra labai paprastai. Pasakykime, jeigu įmonė nori pasamdyti specialistą iš trečiosios šalies, tarkim, 3 kartus didesnis negu vidurkis atlyginimas Lietuvos, tai viskas. Neturi būti klausimų. Raudonas kilimas oro uoste ir su taksi vežami darbo vietą. Dabar tie procesai jie nėra tokie gražūs. Taip aš džiaugiuosi pasakymu, kad galima gauti vizą ir atvažiuoti į Lietuvą per 3 dienas, bet pabandykit atvažiavę iš trečiosios šalies Lietuvoje atsidaryti įmonę. Pabandykit gauti banko sąskaitą atsidaryti. Kur mes turim pakeisti irgi savo įstatymus, mes esam padarę Lietuvą fintech rojum, esam berods 3-4 pasaulyje fintechų, bet tuo pačiu savo įstatymuose mes neleidžiame įmonę atidarant, kad kaupiamoji sąskaita būtų atidaryta ne banke. Tai ir šitą susitvarkykim, tai leiskim įmonėms veikti Lietuvoj, kad ir trečiųjų šalių piliečių įsteigtoms ir daryti verslą visame pasaulyje. Ar turite teigiamų pavyzdžių šalys, kurios yra susitvarkiusios ir visus tos procesus padaro lengviau, sklandžiau? Žiūrėkit, mes stovėjom prie starto linijos visi kartu. Tai Lietuva, Lenkija, Latvija, Estija. Tai aš praeitą savaitę dar sakiau, kad man patinka veiksmai, o ne plepalai. Tai Lenkija jau šiandien turi labai aišku pasakymą, kad yra, jeigu atitinka darbuotojas vieną iš 3 kriterijų, tai yra IT aukštasis išsilavinimas arba 1 metų darbo patirtis IT arba kažkokia Lenkijos įmonė tą specialistą nori samdyti, vieno iš šitų užtenka, jisai jau gali važiuoti ir dirbti. Pas mus IT išsilavinimas yra. Bet jeigu nėra universitetinio diplomo, tai patirties mes reikalaujam 5 metus. Kodėl? O to, kad įmonė nori samdyti, mes šitokio kriterijos net neturim. Tai sakyčiau, kad Lenkija per savaitę nuėjo ženkliai toliau negu mes. Apskritai, ponia Ubartai, jūs
tikėtina daugiau žinote, negu, tarkim, aš, Baltarusijos informacinių technologijų specialistai. Mūsų akimis žiūrint, tai yra puikiai paruošti, puikiai išsilavinę specialistai, tai yra galbūt kai kam pigi darbo jėga, aš nežinau, kaip, kokia situacija su ta rinka. Tai negalima vadinti pigia darbo šalimi. IT specialistai Baltarusijoje yra tikrai gerai apmokami ir jiems ten buvo sukurtos irgi šalyje specialios išskirtinės sąlygos IT industrijai, dėl to jos ten ir kūrėsi ir stipriai vystėsi. Ar tai kokia situacija? Taip, ten yra geri specialistai. Tik tai reikia turėti omeny, kad mes turim šiek tiek kitokią sąrangą Baltarusijoje ir Baltarusijoje pabaigęs universitetą. Tu turi atidirbti valstybinėse įmonėse kažkurį laikotarpį ir tik tada tu patampi laisvas, sakysim, agentas, kur tu gali jo nueiti dirbti kažkur kitur. Tai per tą laiką tie specialistai jau nėra juniorai, jie jau yra seniorai ir jie tikrai yra gerai apmokami. Tai jeigu mes turim įsivaizdavimą, kad mes čia turėsim pigios darbo jėgos, tai ne, bet kad ten yra tikrai kvalifikuotų specialistų, tai tikrai taip. Tai Lietuva 30 metų buvo donore protų nutekėjimo, dabar turim puikią galimybę patapti atitekėjimo šalimi, iš kurią atvažiuotų aukštą kvalifikaciją turintis ir profesionalo į savo srities, ne tik tai IT, mes kalbėkime ir apie kitas sritis, apie mediciną, apie biotechnologijas, apie visas technologinės sritis, kur mes galėtume Lietuvoje sukurti puikias sąlygas jiems vystyti savo verslą globaliu mastu, o tuo būdu jie užsidirbtų savo didelius atlyginimus, mokėtų nuo to atlyginimų mokesčius, mokėtų, pirktų čia prekes, mokėtų PVM-ą, važinėtų mašinomis, vadinas, mokėtų akcizą. Tokiu būdu mes kaip visuomenė ir kaip biudžetas mūsų tik turtėtų. Aš dėkuoju Jums. Asociacijos Infobalt vadovas Mindaugas Subartas buvo su mumis. Pone Koryzna, dar grįžtant pas Jus, Jūs kreipėtės į valdžios institucijas, nes šia problema yra ir ta, kad jų be galo daug dalyvauja šiame procese. Ar jūs jaučiatės girdimi, ar jūs štai irgi duodate Lenkijos pavyzdį ir sakote, žiūrėkit, mes gal galim žymiai greičiau, kaip ponas Vartas sakė, stovėdami prie to paties starto pozicijos, paskui nesigailėti? Tai be jokios abejonės mes bendraujame su visom institucijom, kurios yra susiję. Ir tikrai jaučiam pakankamai stiprią iniciatyvą iš ekonomikos ir inovacijų ministerijos būtent įvykdyti ir gyventi šios pakeitimus, kurie yra kritiškai svarbus tam, kad galėtumėm pasiūlyti konkurencingą aplinką Baltarusijos verslui Lietuvoje. Bet visiškai pritariu kolegai, kad na, vertinti galėsim tada, kada turėsim konkrečius rezultatus. Jums yra pažadų kažkokių? Sutvarkysim per savaitę, skubos tvarka, po rinkimų? Tai mes būtent ir įvardinam, kad šie sprendimai, ką mes girdėme iš investuotojų, kalbėdami su jais, jiems sprendimai yra svarbus ne po dienos, jiems svarbi kiekviena valanda. Tai tą patį mes ir transliuojame mūsų institucijoms, kad sprendimai turi būti priiminėjami čia ir dabar. Na, bent jau gerą norą, kol kas ir interesą tikrai matome, laukiame, kada galėsime rezultatus nešti investuotojams ir skelbti apie naujus ateinančias kompanijas į Lietuvą. Dėkui Jums, Investuok Lietuvoje atstovas Gediminas Koryzna, apie pagalbą Baltarusijos informacinių technologijų įmonėms persikelti į Lietuvą, galbūt ateityje ne tik informacinių technologijų.